Mes turėsim čia tokį surprizą ir netikėtai šiandien atsirado galimybė, galbūt bus galima po to pabendrauti, bet aš galvoju, kad ir Hornbilių lyderį bus įdomu susipažinti. Edita Šperlingienė, jos istorija yra tokia, kad jinai buvo Kauno gete, žydų policijos viršininko pavaduotojo žmona. Ta žydų policija tuo pačiu metu priklausė ir slapta organizacija su priesai, kas to gelbėti, stengtis, kiek gali išgelbėti vaikų ir plus dokumentuoti, ką daro, kas vyksta gete, kokie vyksta nusikaltimai prieš žmoniškumą. Turėjo fotoaparatą, pasigaminę, dokumentavo, fotografavo, rašė. Ir vieną dieną ją pakvietė parodyti, kur jie deda tos dokumentus į metalinę dėžę ir užkasa namuose prie krosnės užkasės. Sako, va, jeigu mes visi žūsim, tu žinosi, galėsi parodyti ateitį. Ir jie visi žuvo, pažiūrėjo, savaičių vyras suėmė nukankino. Jinai išgyveno per Dachau, padėjo, grįžo, getas buvo sudegintas, tik stovėjo kaminai tų namų, bandė ieškoti. Su savo priemonėm nepavyko, nerado, išvažiavo į Izraelį. Apie 60 metais jau mūsų tarybiniai statybininkai su buldozeriu užkabino, rado tą dėžę. Atidavė į KGB, jie labai nesidomėjo, paliko tą dėžę ramybė. Paskui perėmė jau mūsų tarnybos, mūsų archyvistai, irgi kol rado laiko atidaryti, buvo 96-97 metai. Kai atidarė paskleidė žinią, tai mokslininkai iš LVŠM, iš Holokausto muziejaus, iš visur subėgo, greitai viską nufotografavo ir parašė šitą knygą Slaptoji Kauno policija, šitų dokumentų pagrindu. Ir šiandien man netikėtai paskambino Tadita ir sako, žinai, kad dar trys dideli atradimai Kauno gete padaryti pas mus Izraelį, pagrindinis laikraštis. Ne tai, kad straipsnė, jūs ir puslapį tam paskyrė, nori, kad papasakočiau, sako, ja, labai įdomu, tikrai. Ir šiaip tarėmės pirmadienį, bet aš pagalvojau, kad gal bus įdomu, jinai pati yra panašiai istorija, labai gerai istorija, panašias, kaip frondas padarė. Vakar buvo tolerancijos centre, gal kas buvo demonstruojamas BBC filmas apie tą, tos bendravučius Subačiaus gatvėje, kur jau po geto likvidavimo dar buvo tas gerasis nacis vokietis sugalvojęs, kad reikia jam darbininkų remontuot mašinas, sukūręs tokias darbo vietas, apie 1000 žmonių paėmęs, ir paskui rezultate vis tiek 250 išgyveno žmonių iš to. Ir ten slėptuvės, po žemę, ir irgi frondo tyrimų pagrindų surado, kur dabar yra palaidota, kur slėpėsi sienose. Jisai net nelaužydamas sienų galėjo surasti tas ir mestas vietas. Ir iš to gavosi va toks filmas, kurį rodys, are you going to show that good Nazi in America in February, in January? No, in April. It's going to be on Nova for Holocaust Memorial Day in the United States, which is April 19th. Kitais metais rodys balandžio mėnesį Amerikos didelį PBS, right? PBS Nova. PBS Nova televizija. Tai, žodžiu, ir Izraelis per Holokausto minėjimų dieną rodė. Žodžiu, mums bus tai visame pasaulyje. Ir ten aišku, kiekvienas išgyvenimas ar neišgyvenimas yra ypatingai įdomus istorija. So I'm risking to do some improvising here. Well, since I just told this story about Dita to you on our way to the library, Dita Šperlingienė, we have here with us. And I told about that some findings were done already physically with invasive archaeology, invasive bulldozer, construction, doing some construction during the Soviet times, and now Dita today told me on telephone that there were some other findings made in Kovno ghetto afterwards, and maybe there is something else to do for you there. If Dita could tell what was found afterwards, plus to that the main box she was shown, how it was hidden, so, and what were
was that article in Israeli newspaper about? So what are these facts? So we would join the stories. Тисяк юс посекитоме каз було сурост касурадо гете пото. Гал юс посекитоме када сурадо хому гете юс акет було страчнес дедес Израелевой крашти. Apie kas buvo surasta. Nu tai čia visai kas kita, tai čia Alimas. Čia pasirodo, kad Julius, jeigu ne čia rasta, rasta, visai kitas. Surado dvi didžiausias bombas iš kardo. Aš dar tikrai ten dydžio nėra, neparašau. Ir ten surinkta 30 tūkstančių dokumentų. Tai čia aš galiu paaiškinti, kad pirmą kartą ten buvo dėžiai, va šitą, jeigu jis atsimena priesaikę, tai šituose dokumentuose yra. Aš dabar pasakysiu apie Yad Vashem, apie šitą koncertą. Gerai? Tai galbūt apie dėžą, bet dėžą gal žmonės savo laiku, aš sakė. Ar jūs galite pasakyti angliškai, ar tu išversti? Aš lietuviškai, tai tu turi išversti. Apie šitą dėžę iš pradžių. Trumpai apie dėžę ir apie butelius. Turiu paklausyti. Pradėsiu nuo to, kad SS ir pareikalavo iš seniūnų tarybos pradžioj, Kauno gete, gal praėjo po savaitę ar kiek, kad suorganizuotų policiją, kuri žiūrėtų tvarkos ir pristatytų jiems tam tikrą skaičių darbinių. So the SS demanded from the Altestamrat to form the ghetto police, so that they could provide a certain number of workers every day and to look after the order. Kadangi vieną dieną atėjo pas mus į namus gete trys atstovai seniūnų tarybos, atėjo pas mano vyrą, Juda Julius Zupavičius, kadangi visi seniūnų tarybos nariai buvo žmonės jau nejauni ir nežinojo, nuo ko pradėti ir taip toliau. Po to, kai jie išėjo, mano vyras man sako, Dita, tu turi žinot, kad aš apsiėmiau labai pavojingą veiklą. Aš ir paaiškino, kad iš vienos pusės reikia suorganizuoti policiją, kuri tarnautų tautai, iš kitos pusės jauk. Taip sakant, vokiečiams dvigubai kažkaip pasirodyti. Ir iš kitos pusės organizuoti iš karto pogrindį. Tai va, tai tas buvo nepatai, kad aš užmiršu. So three people from the Altestamrat came to see her husband. She was married already, she was young and married to Yudas Zupavičius. And they asked him to form, after the meeting, she didn't participate in the meeting, he told her that, Vita, you must know that I've agreed to do something really dangerous. On one hand, I have to form the police, and on the other, I should begin to organize the underground and the resistance. Taip, aišku, kad aš ne viską žinojau, buvo pavojinga, bet ką mano vyras visuomet sakydavo, svarbiausia yra, kad pasaulis po karo sužinotų, kas tikrai vyko. So she didn't know everything, of course. It was too dangerous for her to know too much.
But her husband always stressed that the most important thing is that the world should know after the war, when the war ends, what has really happened. Aš visą tai tik tai supratau paskui, taip sakant, kada jo jau nebuvo, kai jis buvo užmuštas, kankintas devintam forte. Pas mane po to, kai jis žuvo, atėjo trys jauni vyrai ir man sako, einam su manim. Aš juos žinojau, kad jie buvo ne policija. Policija jau tuo laiku buvo devintam forte. Jau jų buvo, Julius jau nebuvo gyvas net. Tai einam su mumis. Ir aš mačiau jos keletą kartų gatvį stovint ir su Julium kalbant. Taip, kaip aš supratau, kad jie yra iš underground. So after her husband was murdered, like most of the Jewish police, three men came to her and she had met them. She had seen them before, she knew that they were not members of the police because all the members of the police had already been taken to the nice Fortan shop. And they told her to follow them, just go with them, somewhere. She had seen them in the streets of the ghetto, she had known them. Einam, atėjo, sako, einam su mumis ir gerai žiūrėk, kur mes einam. Įsidėmėk. Žodžiu, išėjom, tai buvo Margio gatvė, pasukom į paralelę, įėjom į sakančio paralelę gatvę ir aš pradėjau skaičiuoti namus. Nu, jūs turbūt žinot, kad Vilijampolis šitas geto rajonas visas buvo, atrodė kaip kaimas, tai buvo maži mediniai namai, vienai šeimai kartais dviejų šeimų kartų. Taip, kad aš paskaičiavau, ketvirtas namas, užainam. Prie kaimo, kad aš tik papasakau. Okay, so they turned into a next street and she began to, this whole place looked like a village. The houses were wooden and she began to count the houses. So she counted four houses. Aš turiu paaiškinti, kad šituose... They told her to follow closely, to pay close attention to. Kad krosnės buvo, ne kaip mes pratė, bet kaip kaime būna, kad ant jos galima gulėti, taip sakant, ir šalia kamintrovistės. Ir stovė dėžė. Įėjom, stovė dėžė, tiesiog šitai krekrosnės, apie metrą ilgio, 40 cm gal aukšto ir pločio. Visa, tai buvo medinė, bet ji buvo visa apdengta skarda. Ir gražiai vienukas prie vienukas su tokia, kad yra apkalbas. Žiūrėk, čia šitoj vietoj mes ją užkasim. Liksi gyva, aišku, tai žinosi, kad čia yra visi dokumentai surinkti prieš vokiečius ir jų padėjėjus. So they went into the fourth house and by the stove was really big. Like in those wooden houses, there were big stoves. And there was a big box, which was like about a meter in length, and covered in metal and with nails. And they told her that we're going to dig it here, to bury it here. And inside the box, there's evidence against the Nazis. It's very important. So if you stay alive, you will know where to look. O svarbiausia, kas buvo šitoj dėžai, aš sužinojau paskui, tai buvo labai slakta, nes rašė dienyną, dienoraštį, galima dienoraštį, kas gete atsitiko dviejų metų periode. Šitas dienoraštis paskui buvo atspaudintas, tak toliau knygai išėjo, bet čia jau kitas klausimas. This box also contained a diary which described what happened in the ghetto in the span of 2 years. It was later discovered. And so all the evidence against Nazis. And documents, and there was a Roman report. Yeah, yes.
day by day. Yes. Aš likau gyva ir buvau vėl ištikėjus ir pasakiau vyrui, kad aš turiu kažką ant savo sąžinės ir kad reikia Kaune iškasti, sutvarkyti šitą reikalą su dėžą. Reikia galvoti, tai buvo sovietiniai laikai, kad nesužinotų, kad aš Zupavičinė, kad jie gali sugalvoti, ką nori, žinot, ir galėjo atsidurti civilį. Žodžiu, trumpai, mano vyras buvo pažįstamas su MGB, KGB tada viršininku. Jam paskambino, mes čia pat nuvažavome į Kauną. So after the war, she married second time, and so it's immediately after the war, like the 1940s, and she told her husband, there is something important I have to do. And it was Soviet times, and it was dangerous, really, for her to speak too much, because she could end up in, we have ended up in Siberia. To show up as being married to someone yes, because who served if they for found German out police. That she was married to a member of the Jewish ghetto police, and it was too dangerous. Yeah, she could end up in Siberia. Yes, so, and her husband knew somebody from the KGB or MGB as it was called then. And so they actually went with the people from the MGB, they went to Kaunas. And over at MGB, šitas buvo toj pačioj, tam pačiam pastatį, kaip pračiau buvo Gestapo. An interesting fact that the MGB occupied the same building as the Gestapo during the war. Trumpai pasakiau, kad aš pripelnamai žinau, kad yra užkasti dokumentai, didumą pasakė, kad dėžai taip toliau, ir kad, kad ten buvo, taip, tada jis man atsakė iš karto, pasakė, kad mes turim vokiečių belaisvius dar ir mes tą dėžą suracim iškasim. Mm-hmm. So she just said that she happened to know that somewhere there was a box that was buried that can be interesting to, you know, dig it up. And they said, we still have German prisoners and we will make them dig. Čia pat mes nuvažiavom į buvusią getą ir aš, kaip sako lietuviškai, per kūną trenktą stovį, nė vieno namą sudegė getą. Bet Julius buvo inžinierius statybininkas, kaminai liko. Tai pagal kaminą galima buvo surasti, kur buvo, aš suradau, kur mes gyvenom, paskaičiavau ir taip toliau. Nieko pasakiau ir tuo baigėsi, nerodėm ne jokio, kad mes daug, kad mums tas yra svarbu ir tas buvo viskas labai pavojinga. Žodžiu, dabar trumpai. So they took her to the former ghetto site, and she said it had been burned, and there were no buildings, no houses, no wooden houses anymore. But her husband had been a construction engineer, and he knew what he was doing. So he buried the box by the stove, by the chimney, and the chimney didn't burn, and therefore she could count the chimneys, and she was able to find, to locate the place, and she didn't show, it was too dangerous to show too much interest in what was happening, so she just showed the place. Sužinojo tik tai, kai buvau jau Izraelį, ir man pasakė, kad taip, sako, surado, ir kad dėžo stovi KGB Rusijai. Kaip per kokį stebuklą, nieko to ne... nebuvo išimta ar pakeista, pasirodo, kad tokia būklė, kad jie visai netyrinėjo tų dokumentų. Tai vienas dalykas. Dabar, o tik prieš tai atvažiuojant į Lietuvą, manęs nebuvo, aš buvau Amerikoje, atvažiavau ir manęs susirado mokslininkas, tyrinėtojas, kuris dirba kartu su televizija Izraelio. So only when she was already in Israel in 1970 did she find out that they had actually
managed to find the box, and it was somewhere in the basement of the KGB, and somehow they didn't even investigate, didn't even check what was inside. It was just there as it was. And recently, when she was visiting her son in the United States, she was contacted by a scientist. Bus koncertas, Jankos šventas, didelis koncertas, 30 Liepos, vadinasi jis Geto Kopa. Tik tiek. Bet jis taip pat ir kartu, aš nesakiau, aš sakiau, kad su televizija kartu jis dirbo, ne? Ir pasakiau, kad aš jau nebūsiu ir taip toliau, tai jie norėjo, kad aš per šitą koncertą papasakočiau apie geto, apie tos laikus, apie dėžą. Pasirodo, dabar trumpai, kame reikalas. Pasirodo, kad rado kitoj, rado getę tuo metu, kai išvežė, kai vis policininkai visi buvo forte, tą pačią naktį, trys vyrai, tai tie patys, aš paskui supratau, kad tai yra underground uždavinys, jų buvo dešitas saugoti tos dokumentus. Jie įsibrovė, sako, nu, ten nereikėjo įsibrauti ten, į tą namą, ten gyveno tik vienas pats policininkas, be šeimos, ir jie žinojo, kur paslėpta. Negaliu pasakyti, nes ten ir nėra kažkodėl neparodo. Skardė bonkos, kokio dydžio jos gali būti, dvi bonkos skardinės iš karto, gerai. Ir šitose bonkose dabar paskaičiavo 30 tūkstančių dokumentų. Viskas, kas gete, kas jam atsitikdavo, viską, ką įtavėjo, viskas randasi šitose dviejose bankose. Tai dabar, pasakyk tada So that man told her that there is going to be a concert at Yad Vashem on the 30th of July, and it's dedicated to Kovno Ghetto. And the story is that there's recently been an article about it. The same three people, probably, she thinks it's the same three people. When the Jewish police of the Kovno Ghetto were taken to the Ninth Ward, on the same night, they went to another place where evidence was buried, to a house where lived one of the policemen. He was alone, he didn't have a family, and they dug out two large cans which contained 30,000 documents, also evidence from the war time. And there was music. Kad ten radosi taip pat ir vienu laiku, gal šitai pradėsiu, vienu laiku gete buvo radau ir SS-ninkai, jiems matė trūko tik tai muzikų, koncertų. Tai jie įsakė suruošti, koncertus suruošti. Ir vienas iš ir koncertų orkestra buvo bankose šitose surado. Taip kad tas koncertas, kuris buvo kaip tik dalyvavo policijos orkestras, kuris liko gyvas, šitie pakartojo pagal tuos notose, kaip pasakyti, pas tą orkestrą, dabar Yad Vashem taip, kaip jis buvo tada gėti. Ir pripolomai, anu, pasakyk, ar tu nori, kad iki galo,
visai pripulamai, kai aš pradėjau galvoti, aš prisiminiau staiga, kad šitame koncerte, kur buvo policijos orkestras, aš buvau. Yeah, so there was a period when it was rather quiet, if you may say so, at the ghetto, and the Germans thought that they needed some music. They wanted some music, and they ordered to organize an orchestra. And an orchestra was formed, and it gave a concert, and the music from the concert, what they played in that concert, the notes were in one of the cans. There was chorus. Yeah. The chorus, the notes, the music. And that's what has just been discovered. And therefore, at the Yad Vashem, they will have a concert dedicated to that concert. Exactly the same, exactly the by same this chorus. The chorus found in those cans, and the Yad Vashem is reproducing again the same concert. Yes. And that's the relation between finding and that commemoration. Hmm. Did I remember that she had actually went. Yeah. All of a sudden, she's been forgotten before that, and now that she was flattened up, that somehow she also did participate in that. Staiga, aš prisiminiau tą dieną, bet nu papasakosiu taip, kaip buvo. Atėjau iš darbo, atėjau, žinot, rizikuodama kasdien savo gyvybę, kad ką nors išsikeisti, pasibaladot kur nors į kokį namą, nežinai, kas tau atidavys duris. Išvysti iš to darbo brigados, kur stovi sargybinis, kad tavęs nematytų. Aš po tvorą išvysdavau, jeigu šuo prelenda, tai prelenda mano galvą, tai aš jau pravysdavau ir iš ten vėl atgal. Žodžiu, ir paskui, eidavom gyvatvės vidurį, tai nebuvo asfaltai, o grindinis toks, ten saras. Tą dieną man pasisekė bulvių, aš turėjau 10 kg bulvių, ir kol iš vieno galo iki Vilijampolis daėti, žodžiu, atėjau namo pavargęs. Ateina mano vyras ir sako, Dita, mes turim eiti koncertą, aš turiu šiandien ten pasirodyti. Aš galiu visai vienas, aš taip pavargusiu. Ta diena pas mus atėjo mano seneliai, svečius. Į mane pasitraukė į šalį, sako, vaikeli, jeigu vyras tavęs prašo eiti su juo, nuėk prie spintos išimk gražiausią suknelę eiti. Aš nuėjau. Tokiu būdu aš prisiminau, kad aš kaip tik šitam koncertu buvau. Nu, paskui yra žinių toliau, kad ten buvo ir kiti koncertai, kad buvo liaudės dainų, kad ten jidiš buvo. Žodžiu, čia jau kitos informacijos. Tai va tiek apie šitą geto Kovno, dabar koncertą Yad Vashem. Jeigu turėsiu klausimų, prašau paskui. So she remembered that... Galit nepasakot, kad mano būti jiems neįtų. She was tired every day because she had to go to work, and it was far, it was hard work, plus she had to find her way to escape, to walk, to go to knock on strangers' houses and to try to exchange things, you know, something from, yeah, some her things, get some food, maybe, and to bring it back to the ghetto, and it was dangerous. She was tired and she came home. Successful day, 10 kilos of potatoes dragged on her back. Dragged by 10 kilos of potatoes to the ghetto, and she brought those potatoes, and her husband told her that there is a concert tonight, and he has to go there, and he is asking her to go with him. And she says, I'm too tired to go, I can't. And there was her grandmother visiting, and her grandmother told her, you know what, she took her like to the corner of the room, said, you know what, when your husband tells you that he wants you to go with him to a concert, no matter how tired you are, you go to the wardrobe and pick out your best dress and put it on and go with him. And that's what she did,
and they went to the concert, and it was that concert that is going to be replayed now. Ir doma, kad tenais rado priesaiką, kurie davė, rado šitose bankose. Taip, viskas buvo ten sudėta. Dabar tyrinėja, aš dabar nebeatsimenu, nes kaip tik atvažiavus, tas man viskas į Lietuvą tas paaiškėjo. Specialistas šitiems dokumentams neįmanoma, kad būtų paprastų kelių, kažkai žinomas technika nauja, tikrina tos visus dokumentus. Yeah, now she's thinking a lot about it, and she thinks that the scholars, the scientists that are investigating those documents are also using some modern technologies to really to investigate. But it's also important that namely the oath given the oath. By that secret yes. organization of police was found in, also in those metal yeah. tanks. Her husband made them take the oath, yeah. take an oath, and that oath, there was a legend yeah. about the oath. And, yeah. and now it's proven, it's already Aš taip supratau, kad jis tada Julius galvoja, ne čia ras, tai ras šitą, žodžiu, kur tai tos dokumentus ras. Tai norėjau dar pasakyti apie... Nebeprisimenu. So, you see that archaeology has different faces, and probably all forms of archaeology work and can be brought together. Do you agree with me? Mm-hmm. Ar taip, žinot, mūsų rimčiausias laikraštis, Haaretz, buvo ne straipsnis, o visas puslapis apie šitos dvi skardo volkas, kaip pavadinti jas. Taip, kad galima pasiskaityti anglišką. Haaretz recently covered the story of the cans. Yes, and we can read about it now. It's in English. It's just very, very new, very recent publication. Leslie, you have questions? Go to the last person. Yes, man atrodo, čia fantastinė istorija. Didelė pas mus. Aš taip pat ne viskas aišku, nes... Aš turiu tokį nelabai džentelmenišką, bet jeigu nieko prieš, aš norėčiau vat, gerbama pasakotoje, kokio jūs amžiaus, nes, kaip sako, blaivus protas, bet aš jau iš tų įvykių, kuriuos paminėjau, tai aš suprantu, kad tikrai jau, kaip sako, gerokas laikas ir tiesiog stebuklas, kai žmogus, kaip sako, jau nebūdama tą panelę su geriausia suknelė, bet va tokia atmintį. Galbūt taip ne džentelmeniška moteris paklaus, bet paklausčiau, va kiek jų metų? Man is interested in how old she is. Klausia, kiek jų metų? A kiek man buvo metų tada? Ne, dabar aš jau visų skaičiuosiu vėl. Ne, aš tiesiog nežinau. O kad tam aišku, mokytis? Aš jau buvo metų. Nu, sudėkiu su reguliavimu. 22 metų gimimo. Oho, 94 metų. Kai Kaunas bus kultūros sostinė. Aš visuomet jaudinuos, kad aš turiu savo vardą, už savo gyvybę. O čia yra ta knyga, kurių dokumentų pagrindų, tos pirmos dėžės dokumentų pagrindų surastos parašyta. Išleido Holocaust Memorial muziejus. Washington. Ir jūs galite paskaityti pas mūsų bibliotekai šitą knygą. Nes kada, kaip aš žinau, kai sužinojo mokslininkai ir Vašena ir Amerikoje, jie sulėkė ir greitai kopijavo visą tą dėžę, aš jau staigiai parašė tą knygą. Augai neužtruko. Aš klausimas, žinomų studijų žmonių, na, asmenys, kas jau buvo, kad jie labai pradės prašyti. Žino, kas jau kiek jų žmonių.
ar žino, kas tie trys buvo? Vardai, pavardės. Aš nežinau, aš pavardžių nežinojau, vardų nežinojau. Man atrodo, kad jie neliko gyvi pagal tą knygą. Bet dabar laikraštai buvo kažkokia pavardė, kur tas žmogus irgi kažkokį tai pasakoja. Aš nesu tikra, kad tai yra vienas iš tų trijų. Mano įspūdis, kad netam, jeigu jie būtų kas iš gyvi, kur jie buvo po karo. Tai čia buvo labai svarbu, čia buvo jų uždavinys, nežinau. Jeigu nėra klausimų, tai gali dar palaukti. Ačiū visiems labai, jeigu nori dar pabendrauti, prašom čia biblioteką, nežinau asmeniškai. I say thanks to everybody and I'm saying that if somebody wants to approach any of the speakers of today, so we still have time, we're not all it's raining, not in a rush. So we can stay here in the library, have a talk and all. Otherwise it was a pleasure to see all of you here. Thank you so much. Thank you.